Rugpjūtis išties puikus metas pažintinėms kelionėms, tad šiandien lankysimės Rundalės dvare, kuris yra Latvijoje netoli Bauskės. Apsilankymas Rundalėje tai išties gera galimybė iš arčiau pažinti regiono istoriją, didikų gyvenimo būdą ir kultūrinės tradicijas, kurios vienaip ar kitaip formavo visos Baltijos veidą. Šiandien yra antradienis, puikus antradienis, tikrai graži diena. Ir atvykome į Latviją, į Rundalę ir norime apžiūrėti Rundalės rūmus arba, sakom, Rundalės pilį. Pilis yra Latvijoje, netoli nuo Bauskės ir taip pat nuo Jelgavos. Tai yra puikus rūmai, puikiai įdomi pilis. Nuo 1972 metų čia veikia joje muziejus. Yra maždaug 138 kambariai, ir daug kitų įdomių dalykų. Tai yra barokinė stiliaus architektūros ansamblis, suprojektuotas ir pastatytas architekto Bartolomėjaus Rastrelį, ir iš tikrųjų vadinamas Baltijos šalių Versaliu. Išties puikus, nuostabus ansamblis. Tai be abejo sudaro centriniai rūmai, taip pat parkas, didžiulis parkas, iš esmės 2 dalių parkas. Ir apžiūrėsime, pasivaikščiosime ir ką suspėsime įdomaus, būtinai papasakosime apie šią įdomią Latvijos pilį. Ir dar kartą norim pasakyti Baltijos šalių Versalį. Kągi, įsigijame visos dienos bilietą ir pradedame pažintį su Rundale. Nors čia lankytasi, žinoma, jau ne kartą, tačiau kaskart viską galima pažvelgti naujai. Rūmai, kaip jau minėjome, yra puikus baroko ir rokoko stiliaus architektūros šedevras, esantis Žiemgalos regione, Bauskės savivaldybėje. Kadaise tai buvo Kuržemės hercogų rezidencija, menanti prabangos, politinių intrigų ir kultūrinių mainų laikus. Dvaras, žinoma, išsaugojo ne tik savo didingą architektūrą, bet ir autentišką interjerą, menų bei istorijos paveldo lobyną. Reikia pasakyti, kad rūmai buvo pastatyti 2 etapais. Pirmasis truko nuo 1736 iki 1740 metų, o antrasis nuo 1764 iki 66 metų. Architektas, kaip jau sakėme, buvo garsus rusų italų kilmės meistras Rastrelis. Šis dvaras buvo Kuršo hercogo Ernsto Johano Byrono vasaros rezidencija. Ansamblis turi apie 138 kambarius, kuriuose galima rasti prabangiai dekoruotas barokinės ir rokokinės sales, tokias kaip Baltoji, pavyzdžiui, salė, Karūnavimo salė, Paauksuotoji, Rožių salė ir, žinoma, Didžioji galerija. Viduje darbavosi garsūs skulptoriai ir dailininkai, pavyzdžiui, Johanas Michaelas Grafas. Kaip tik ir apžiūrime vieną iš salių, būtent Baltąją salę.
Istoriškai Rundalės dvaras siekia XV amžiaus pabaigą, o sena pilis buvo paminėta Livonijos pilių sąraše 1555 metais. 1735 dvarą nusipirko Ernestas Byronas, kuris nugriovė senąją pilį ir statė naują, naudodamas senojo pastato medžiagas. Po 1795, kai Kuršo Žiemgalos hercogystė buvo prijungta prie Rusijos imperijos, pilis atiteko grafui Valerijanui Zubovui, o vėliau žinoma kitoms grafų šeimoms. Svarbu paminėti, kad rūmuose buvo gyvenama iki 1920 metų agrarinės reformos, o vėliau buvo nusavinti ir naudojami valstybės poreikiams. They had 4 daughters and no sons. And that was one of the reasons why he so easily abdicated the throne. Here was a strict rule: only men can be a ruler. And that was the end of Duchy of Courland. This Duchy of Courland did not exist for a long time. It was from 1561 till 1795. Hercogo kambarys Rundalės pilyje yra viena iš centrinių ir svarbiausių apartamentų dalių, kurioje gyveno Kuršo hercogas Byronas, pilies statytojas. Šis kambarys buvo skirtas tiek poilsiui, tiek oficialiems priėmimams ir kitoms svarbioms hercogo veikloms. Kambario interjeras pasižymi prabanga ir elegancija, ruošto tamsiai raudonų šilko apmušalų fone, baldai pasirinkti iš Liudviko XVI stiliaus, kuris taip pat puošia erdvę ir sukuria reprezentacinę atmosferą. Hercogo apartamentuose yra ne tik priėmimų kambarys, bet ir miegamasis bei darbo kambarys, kurie visi yra kruopščiai restauruoti, siekiant atkurti autentiškąją XVIII amžiaus atmosferą. Hercogienės apartamentai pilyje yra vakarinėje rūmų dalyje ir žinoma yra gerokai kuklesni nei hercogo apartamentai. Šie apartamentai apima 6 pagrindinės patalpas. And fed from inside? Yes. So she can decide when she needs some people. Not she, but sorry. Right. And here dresser's table and makeup table. And in the center of the room, place where a lady could sit in its energy back with a cup of the most fashionable drink. What was the most fashionable drink? Tea? The most drink is in the third place only. Chocolate? Yes, hot chocolate. Ah. Taip pat hercogienės apartamentuose yra rašomasis kabinetas su rokoko stiliaus sekreteru, vitrina ir aromatinėmis iš garsiausių manufaktūrų kaip Meiseno, Vienos, Berlyno. Drabužinėje saugomi visiems žinomi hercogienės Benignos Gottlieb portretai ir daugybė aromatinių. Šie kambariai atskleidžia hercogienės asmeninį gyvenimą, pamaldumą
higienos įpročius ir reprezentacijos svarbą, nors ir yra mažiau prabangus nei hercogo apartamentai, tačiau meistriškai restauruoti ir išlaikę XVIII amžiaus stilių. Kaip jau sakėme, 20 amžiaus pradžioje pilis buvo nacionalizuota, čia veikė pradinė mokykla ir buvo gyvenamosios patalpos. Na ir 1972 metais įkurtas Rundalės pilies muziejus. Ir nuo to laiko rūmai kompleksiškai restauruojami pagal originalius architekto brėžinius. Šiuo metu pilis arba rūmai yra viena iš svarbiausių Latvijos kultūros paveldo vietų ir, žinoma, populiariausių turistinių objektų. Be to, nuo 2012 metų pirmajame aukšte yra atidaryta nuolatinė ekspozicija nuo gotikos iki jugendo stiliaus, parodanti, kaip vystėsi Europos ir Latvijos dekoratyvinė dailė nuo 15 iki 20 amžiaus. Taip pat svarbu priminti, kad Latvijos istorijos muziejui Rundalės rūmai atiteko tik 1933 metais. Tikrai yra gerai, kad Antrojo pasaulinio karo metu nei bombos, nei gaisrai rūmų nesunaikino, nors pokario metais čia buvo įrengti sandėliai, tačiau jie didelės žalos nepadarė. Kaip jau sakėme, 1972 metais įkurtas Rundalės pilies muziejus, nuo to laiko kompleksiškai restauruojamas rūmų ansamblis, darbai atliekami pagal pirminius autoriaus brėžinius. Na ir pirmosios restauruotos patalpos lankytojams buvo atvertos 1981 metais, o 2007 Rundalės pilis įtraukta į Europos kultūros paveldo sąrašą. Pirmajame rūmų aukšte yra įvairios nuolatinės ir keičiamos parodos. Taip pat pirmajame aukšte galima rasti parodas, pasakojančias apie Rundalės rūmų statybą, Kuržemės hercogo šeimą bei jų gyvenimą, kaip ir įvairius taip pat istorinius bei kultūrinius eksponatus susijusius su rūmų istorija. Na ir šis aukštas taip pat reikšmingas ne tik dėl meno ir istorinių ekspozicijų, bet ir kaip įžanga lankytojams į daugiau restauruotų ir reprezentacinių kambarių aukštuose, kitose aukštuose. Taip pat, žinoma, suteikia galimybę geriau suprasti rūmų istoriją ir visą kultūrinį kontekstą. Taip pat yra, kaip minėjome, nemokamos parodos rūmų pirmojo aukšto parodų salėse, pavyzdžiui, akmens ir metalo dirbiniai Latvijoje, būtent rūmų cokolinėme aukšte veikia ištisus metus, taip pat Rundalės rūmų statybos istorija, rūmų cokolinėme aukšte taip pat visus metus, gėlės baroko stiliaus sode, nuo oranžerijos iki palmių namų, sodų parteriai ir kitos reikšmingos ir įdomios ekspozicijos. Žinoma, taip pat vyksta ir įvairūs tradiciniai renginiai, pavyzdžiui, tulpių žydėjimo šventė Rundalės rūmų parke gegužės mėnesį, istorinių rožių žydėjimas parke birželio mėnesį, Rundalės rūmų sodo šventė, senosios muzikos festivalis Liepos mėnesį, taip pat, pavyzdžiui, Liepojos simfoninio orkestro festivalis Liepos rugpjūčio mėnesiais ir kiti įvairūs renginiai.
Na, visko apžiūrėti neįmanoma, tikrai nepakanka apsilankyti tik kartą. Na kągi, apžiūrėję rūmus, žinoma, negalime praleisti progos apžiūrėti parką, juolab vasarą. Visiškai suprantama, kad baroko epochos rūmai neįsivaizduojami be prancūziško sodo, architektūriško želdinių suformavimo, turinčio atskleisti, kaip meno formos valdo gamtą. Nors Rundalės prancūziškas sodas užima tik 10 hektarų plotą, Rastreliui pavyko jame suprojektuoti sudėtingą aliejų, skersinių aliejų, pergolių ir bosketų labirintą. Parką kartu su rūmais juosia specialiai iškastas kanalas. Na ir taip pat galima pasakyti, kad kasmet sodas pasipildo įvairiais naujais architektūriniais objektais. Vasarą parke rengiamos parodos po atviru dangumi, sodo šventės ir senosios muzikos festivalio koncertai taip pat čia vyksta. Rūmų prancūziškas sodas suformuotas vadovaujant sodininkams Kristoferiui ir Michaeliui Veilandams rūmų statybos metu ir atnaujintas įkūrus muziejų, išsaugant žinoma architekto Rastreli pirminį planavimą. Todėl dabar galima pamatyti visus būdingus baroko sodo elementus – ornamentiškai suformuotą parterį, fontaną, žaliąjį teatrą, bosketus, pergolas, paviljonus, labirintus. Na ir rūmų prancūziškas sodas yra įspūdingiausias baroko stiliaus sodas Baltijos šalyse. Galima paminėti, kad 2021 metais jis pelnė apdovanojimą Europos sodas. Na, tikrai įdomus ir žaliasis teatras Rundalės pilies parke. Tai yra amfiteatro tipo atvira erdvė, skirta renginiams ir įvairiems kultūriniams pasirodymams. Na, įdomu tai, kad Rundalės rūmų ansamblio visa teritorija užima 85 hektarų plotą ir į šitą plotą patenka 10 hektarų prancūziškasis baroko stiliaus sodas, kaip jau minėjome. Na, barokiniam sodui būdingos pergolės, tai pasivaikščiojimams skirti dengti takai. Pirmasis vienogenojais apaugęs takas jungia sodininko namą ir žaliąjį teatrą. Na, parkas tikrai labai didelis, tam, kad apeiti jį visą, tikrai reikia nemažai laiko. Tačiau galima pasinaudoti čia teikiamą traukinuko ekskursijos paslauga ir susipažinti net su atokiausiais parko kampeliais. Na, visa teritorija suprojektuota kaip gana sudėtingas aliejų labirintas, kuriame nuo rūmų eina 5 spinduliai. Išties įdomus ir rožių sodas abiejuose parterio pusėse, išsidėstęs maždaug hektaro ploto teritoriją užimantis rožių sodas. Kolekcija apie 2500 vienetų rožių pavadinimų. Na, apžiūrėjom
rūmus ir šiuo metu esame parke. Būtent už rūmų yra didžiulis parkas, kaip ir minėjome. Na, parkas iš ties yra įspūdingas, itin įdomiai suplanuotas, gausu įvairių augalų, na, daugiausia gėlių įvairių, krūmų, puskrūmių. Na ir iš tikrųjų fantastiška vieta. Tačiau viską apžiūrėti, išsamiau apžiūrėti reikia daug laiko. Čia, na, valandos ar dviejų ar kelių tikrai nepakanka, nes netgi ir bilietas, pavyzdžiui, lankytojo parduodamas, vadinamas visai dienai, reiškia, galima tikrai rasti daug gyvybę veiklos, vien apžiūrėti rūmus, apžiūrėti parką, na, kitas atrakcijas iš tikrųjų reikia laiko. Puiki, fantastiška vieta ir tikrai rekomenduojama apsilankyti. Jau minėjome, kad prancūzišką sodą juosia specialiai iškastas vandens kanalas. Būtent už prancūziško sodo tos pačios krypties takais tęsiasi gana dideli miško plotai, anksčiau naudoti medžiokliai. Bet visko apžiūrėti neįmanoma, palikime kitam kartui kitų metų laiku. Taigi laikas prabėgo išties greitai, įspūdžių taip pat gana daug. Na, dar apžiūrėsime įvairius objektus už rūmų ir parko ribų. Na ir būtinai užsuksime į suvenyrų parduotuvę ir kažką tikrai įsigysime. Na kągi, apsilankimas Rundalėje paliko ne tik įspūdingus vaizdus, bet ir jausmą, lyg būtume trumpam grįžę į 18 amžių. Neabejotina, kad Rundalė tai ne tik architektūros šedevras, bet ir gyvas Latvijos kultūros paveldas, į kurį norisi dar kartą sugrįžti. Pažintinės kelionės visuomet praturtina. Jos dovanoja naujų žinių, patirčių ir įkvėpimo. Iki kitų kelionių.